Labą dieną, gerbimi septintokai. Šiandieną pradėsim jau 13 pamoką, tai su Vordu toliau dirbsime. Ir šitoj pamokoje yra užduotis parengti tvarkaraštį. Aišku, yra ir testas teorijai sužinoti, bet yra ir tvarkaraštis. Tai dabar, kaip padaryti tvarkaraštį reikia? Tai dabar įsijunkim pirmiausiai Vordo programą. Visi įsijungiam Vordo programą. Užsirašome, kaip visada, kas autorius yra. Tai užsirašome Kaunas. Kaunas, senamiesčio. Šio. Pro gimnazijos. Aš rašau 7Z klasės, jūs savo klasę rašote. Klasės mokinio mokinės. Aš rašau vardenis, pavardenis, jūs rašo savo vardą. Pavardenio, taip. Darbas čia. Išcentruojame. Išcentruojame. Ir taimnių roman galim uždėti 14. Va, štai mūsų pradžia tokia, ne? Dabar nusistatome, kad taimnių roman būtų 12, nes ir lenteliai bus 12. Ir įterpiam lentelę. Įterpimas, spaudžiame, lentelė. Iš lentelės įterpti lentelę. Įterpti lentelę. Ir mes čia renkamės, kad būtų stulpelių 6. 6 stulpeliai. O eilučių būtų, tai pasakysiu, kiek to eilučių čia, 8. 8 eilutės reikia, nes pamokų tieks toks skaičius. Tai net ne 8, o 9, darom dar ir antraštį reikia prašyti. Taigi, pirmoji mes eilutėje rašom LNR, tai eilutės numeris. Dabar iš karto galiu sakyti tokį dalyką, jūs galite tikrą savo tvarkaraštį daryti, galite netikrą, čia kaip jūs norite. Man svarbu, kad jūs panaudotumėt visus elementus, kuriuos aš jums čia dabar mokysiu. Tai LNR ir ten išvardėjom numerius. Vienas, pamokų skaičius čia bus, ne? Pamokų skaičius. 4, 5 pamoka, 6 pamoka. 7 pamoka, įsakykime, 8 konsultacijos, ne, kažkur tai gali būti. Toliau, pamokų laikas, tai valandos, ne? Valandos. Ir mes valandas užpildome. Valandas pasidarome. Ir čia užrašome valandas. Tai taškas 00, brūkšnys 8.45. Toliau 8.55, brūkšnys 9.40, toliau 10.00, brūkšnys 10.45 ir ketvirta pamoka prasideda 10.55, 11.40. Penkta pamoka 12.00, 12.45, šešta pamoka 12.55 ir ji baigėsi 13.40, septinta pamoka prasideda 13.50 tarpas ir baigėsi 14.35. Štai visos pamokos. O čia, sakykime, konsultacijos, kurias galim nežymėti. Dabar čia mes pirmadienį, antradienį, trečiadienį turim, tai galim romėniškai pažymėti. Pirmadienis, antradienis, trečiadienis, avamos, trūksta vienos dienos. Tai Įterpti ir stulpelį. Va, ir bus ketvirta ir penkta dienelė.
Štai penkios dienos. Viską išlyginam, nuspalvinam foną, fonas nuspalvinamas su šitu įrankiu. Spalvyti foną jūs galite bet kokio. Mes turime dabar čia tokias tvarkaraštį jau sudėjus. Dabar reikia visus langelius užpildyti, išskyrus konsultacijos aštuntos, reiškia ir įdėti vienur ir kitur simboliuką. Tai kaip pavyzdžiui, sakykime, pas mane, sakykime, pirmokai, aš rašau pagal savę, ne, pirmokai, ir aš įsidedu įterpimo simbolį, šypsenėlę kokią, ar dar kažką, tai vat, bandau susirasti kažką, tai iš vindingų, sakykime, nueinu į vindingus, W vindingai, webdingai, vindingai gali būti, reikia pažiūrėti, kur jums įdomiau, va, aš randau webdinguose, tai webdinguose kažką tai tokio gražaus noriu susirasti, jeigu nerasiu webdinguose, įsidėsiu iš vindingų, nu, kažko tai per daug nerandu, tai dabar pažiūrėsiu, kas tose vindinguose yra. Vindinguose yra irgi nieko šitame, vindingų daugiau yra, bet jie ir stebuklų čia man nerodo nieko. Tai, nu, sakykime, va, vindinguose galiu rasti, va, šypsenėlės, tai galiu šypsenėlės įdėti vindinguose, va. Tai nors vieną simbolį įdėsit ir užteks. Va, čia aš įsidėjau, ne? Ir aš savo, sakykime, matematiką ten galiu. Matematiką užrašyti, geografiją ir taip toliau užpildome, ne? Ir paskui va šitą tvarkaraštį atsiunčiu mokytojų nurodytų adresų, mokinio darbai eta gmail.com, o paskui darau testą. Taigi ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.